Orai Lietuvoje visiškai nelepina. Tenka naudotis rudeniniais rūbais, neperšlampamais specialiais. Nes, kaip visi žinom, jau ne pirmą dieną tai lietus. Tai lietus, tai nelyja, bet visumoje oro nebėra. Labai norisi kažkur tai vėl išvykti, kur šilta ir gera. Tai šiandien norėčiau pasakyti trumpai savo nuomonę apie Lenkiją. Nes pakeliavus per Lenkiją, man yra dabar labai geras pavyzdys ir atsakymas tiems, kurie bando teikti, kad jeigu Lietuvoje mes neturėtume euro, tai čia lyg ir kainos nekiltų ir būtų čia kažkas tai labai gerai. Reali situacija Lenkijoje yra tokia, kad kavos padelis degalinėje kainuoja 10 zlotų. Tai sąžiningai prisiminkime, ar prie lito mes kad nors mokėjom už kavą 10 litų. Ne, nemokėjome. Pramogos, europietiškos kainos. Užeiti į kasyklas mums gavosi netoli 80 eurų. 80 eurų trim žmonėm šeimai nusileisti į kasyklas. O minimalus atlyginimas Lenkijoje skaičiau apie 2,5 tūkstančio. Dabar turėjo kažkiek tai pakilti. 2,5 tūkstančio zlotų į rankas. Tai kas ką besakytų. Bet tik tai dėka euro mūsų pajamos iš tikrųjų ir pakilo. Ir dabar bent jau mes Europoje galime jaustis tikrai drąsiau. Ir, kaip sakant, nebijoti atsisėsti, atsigerti kavytės, suvalgyti pyragėlį ir kažkur tai kažkiek tai sau leisti papramogauti. Dar vienas dalykas, puikiai suprantu, yra daug nuomonių apie tokius tinklus kaip McDonald's, vieniems tai yra nesveikas maistas, kitiems dar kažkas tai, bet kai tu skubi, kai tu nežinai nieko, kai tu neturi laiko kažko rinktis, tai yra vienas geriausių variantų. Jūs pagalvokit, dėl ko? Ogi todėl, kad jūs bent jau nenusinuodysit ir jūsų kelionė nesibaigs kažkur tai besiraitant su skausmais ar dar blogiau kažkokia tai ligoninė. Tai aš proteguoju valgymą McDonald'e, jeigu man reikia greitai, tai ypač Lenkijoje jie yra pakeliui. Ir vienas patarimas. McDonald'as turi vieną programėlę visame pasaulyje, tai norėdami pasinaudoti tą pačią programėlę, kad sutaupyti laiko, kad patogiai užsisakyti, kad jums atneštų prie staliuko, tai jūs toje pačioje programėlėje, kurią naudojate ir Lietuvoje, tiesiog pasikeičiat šalį ir kalbą. Tai va toks va praktinis patarimas.